Tai jeigu jums reikėtų apibūdinti, kokie svarbiausi šiam prasidėsiančios sesijos darbai, kas na, tai pirmiausia, visi turbūt kalbam apie pandemijos suvaldymo dalykus, nepaisant to, kad visi jaučiame nuovargį, bet laikai yra tokie, kokie jie yra ir čia yra didžiausias dėmesys, tai ir paremiant vyriausybės sprendimus ir kokios iniciatyvos ateina iš kolegų Seime, tai turbūt pagrindinis dalykas, aš norėčiau išskirti ir nuo savų išteklių ratifikavimo klausimą ir atsigavimo fondą, kur tikrai Seimas turės galimybę įsitraukti svarstant, kur turėtų būti nukreiptos ES lėšos skirtos atsigauti po pandemijos. Na ir visi kiti klausimai, kurie orientuoti tiek į švietimą, į socialinio jautrumo dalykus. Žinau, kad žmonės vilėsi greitų sprendimų, bet mes ėjome rinkimus sakydami, kad darysime kokybiškus sprendimus, tardamiesi su visomis grupėmis ir jeigu kalbam apie mokesčius ar apie nacionalinį susitarimą dėl švietimo, tai visa tai yra procese ir skubos tikrai nereikia daryti. Kaip jūs matote, Seimas pakankamai saugosi nuo COVID-o, kadangi jūs susirinkote gyvai, va čia daug žmonių. Tai kitą savaitę dirbsime nuotoliu, pirmoji diena, sesijos startas, himnas ir trumpa palyginus posėdžio diena, o vėliau tikrai visi, man atrodo, suprantam fizinio atstumo laikymosi būtinybę ir saugumo dalykus. Ar kas nors iš jūsų frakcijos jau yra pasiskiepijęs? Turbūt pagal amžiaus cenzą nepriklauso, tai matyt ne. Seimo pirmininkė minėjo, kad jūs svarstomi tam tikri alkoholio vartojimo pakeitimai, kokia jūsų frakcijos pozicija? Na, pas mus įvairios nuomonės yra tikrai tam tikri dalykai, kur ir mūsų frakcijos kolegos ankstesniai sesijoje teikė pasiūlymus dėl paplūdimių, dėl kavinių paplūdimių kavinių, dėl lauko kavinių, taip pat kai kurie galbūt dalykai irgi atrodo, na, tokie pertekliniai ir nelogiški, kurie iš tikrųjų, na, kalbant apie reklamos, kai kuriuos niuansus, kurie galbūt neprisideda prie kovos su alkoholizmu ar kažkokiais mažinimu, sakykime, siekiu mažinti alkoholio vartojimą, bet konkrečių dalykų nesam kol kas iškristalizavę, sakykime, tai. O ką manytume dėl alkoholio pardavimo laiko, dėl amžiaus? Kai kurie dalykai, aš manau, yra, na, pakankamai veiksmingi, bet man atrodo labiausiai akcentavimas yra, na, tie tokie nelogiški draudimai, kur iš tikrųjų neapsprendžia su vartojimo kiekiu, mano jau minėtos kai kurio pobūdžio kavinės, tai čia turbūt matytumėm didžiausią tokį nelogiškumą, sakykime taip. Tai.